Taigi kalbėjau apie mačą prieš 3 mėnesius tarp Vytauto ir Lietuvos ryto. Gudaitis, na Klimavičius, darė viską, ką tik tai galėjo, vienas prieš vieną. Jis ten po krepšiu išstumdo tiesiog visus. Tayloras Braunas štai tokį metimą renkasi ir nebijo rinktis, nes... Artūras Gudaitis. Po traumų labai jau į puolimą orientuotas gynėjas, štai dabar. Imas iniciatyvas, bet nepataiko iš po krepšio. Michnevičius puikiai supranta, kodėl išleidžia į aikštelę net ir Michnevičius. Kauno Žalgirio laikai šiuo atveju jau praeityje, bet metė 4 baudas, visas pataikė. Vilniaus Lietuvos rytas. Panašu, kad vis labiau užsirekomenduoja šis jaunasis Lietuvos ryto talentas. Artūras Gudaitis, jokių šansų ir toliau prieš jį. Reikia dvigubinti gynybą ir tai yra vienintelis kelias. Gudaičių geras perdimas, nieko kūro nėra ir tęsiasi Lietuvos ryto šau. Žinių Baronas, Gudaitis Kisielį, kuris ką tik beje ir pakeitė. Tai toks suokalbis tarp Kisieliaus ir Gudaičio. Jomantas. Netaikliu, jis Artūras Gudaitis, net ir būdamas prastesnėje situacijoje, atkovoja kamuolį. Bet net ir jis neturi jokių variantų. Prieš jį dėja. Ir Vytauto komandos bene pajėgiausias penketukas. Kalba apie žmogiškuosius išteklius, ne tik apie taktinius sprendimus. Ir jau ta pati dviguba gynyba. Ir daugiausiai taškų pelnyta ir didžiausių skirtumų įveiktas varžovas. Šiandien liko dar 5 minutės ir labai realu, kad Lietuvos rytas. Taigi Artūras Gudaitis pasismagina kitoje aikštelės pusėje. Lietuvos rytas nežada sustoti. Komanda skiria 46 taškai. Vilniečiai spaudžia varžovus. Artūras Gudaitis tiesiai Rimui Kurtinaičiui į rankas blokuoja šitą metimą. Fantastiški reikalai. Visada gera idėja sekti Lietuvos krepšinio lygą Facebook'e.